Sutikau vieną iš savo meilužių, kuriai reikėjo konsultacijos architektūriniais klausimais. Kai jau pasiekėm kulminaciją, atėjo dar tokia jauna studentė, kuri tarp kitko irgi labai susidomėjo mano kūrybinė metodika. Tai su abiem šiek tiek ir užtrukau. Vyras už pinigus kūrėjai pristato. Bet žinok, mane tavo apetitas tai stebina. Vedęs tai dar nemiręs. Aš viską dėl jos darau, skaitai. Tai prašo, aš darau, prašo, aš viską darau. Tos priekinius stalus nuvaliai? O kas tau sakė, kad jai to iš tavęs reikia? Tai ką tu man siūlai, aš nesuprantu, meluoti? Galėtum bent pabandyti. Toks šventas, nekaltas melas veikia geriau negu 10 psichologų. Nežinau, Vytai, nemoku aš meluoti. Tai tada stovėk ir linksėk. Jėzu, kaip mano dukra galėjo už tokio maumų ištekėti? Va, atsiprašau, biškį vėluojam. 41 minutė, čia tau biškį? Kaip aš dabar žmonai pasirodysiu? Nurauks tavo kalakutą. Brangioji, žinok, aš tau galiu viską paaiškinti. Prašyčiau. Perleis per mėsmalę, pridarys kukulių ir lieftų restoranį jos pardavinėt. Oficialiai aš dabar žaidžiu tinklinį. Daktaro nuomonė, su manim yra viskas visiškai gerai. Tiesiog atsipalaiduokite ir nepasiduokite. Klausimas, kas su tavim darosi? Jei reikia kūdikio, o mums su Marta reikia anūko. Tai va, žinok, taip ir atrodo, kad iš manęs daugiau niekur nebereikia. Tark kitką, naktimis miegas? Miegam. Siūlyčiau nemiegot. Jeigu paskubėsim, gal dar pavyktų pagimdyti pavasarį. Iki, važiuoju treniruotę. Rankšluosčius jūs ten padavinėjot, ar ką? Kaip iš gedro dangaus, taip pings! Jis sustojo širdis. Tai ką tu padarysi? Bet toks jaunas, kokių 3-5 metų. Nu kaip tu? Tu nesusimovi. Tu apsišikai iki ausų. Vyrų svajonės. Nugara. Kino teatruose nuo vasario 3.